online. Ja. Welcome aboard, Captain. Dobar tesok. Kas gal man? Ha, bateriją pasiėmiau. Ha. Nežinau, tiesiog ieškoti nuolaužų. O, žinau, kur dar nuolaužų galim rasti. Laivo galan. Sijunk telefoną, gal mane rasi. Parodai kaip ir aš. Nereikia, gal susiliuks. Kur pula jį? Так, чё, аж ирошись. Čia daug, kad čia įsijungė. Tuoj baigės. Čia truputį. Nes aš atėmė jūsų internetą dabar. Thank you.
Kas čia per skylės? Baigsiu aš čia viską, kad manęs nepyktų, reiks bandyti streaminti tik naktim. Palauk, mažiuk, čia kažką radau. Reik pakilti orą. Ne, tai čia tik šiaip. Blogo oro. Visą laivą. Tuo aš jį atsitrinksiu.
ko strėmė? Nežinau. Tu turi savo... Ne, tai ne tu. Tu turi būti V ant morkinio fono. Kodėl? Nes aš buvau tave tokio atradęs. Pažiūrėk, šitą anelą tavo čia. Tuoj baigsiu, man liepia baigti, aš ir baigsiu.